Cavalo aqui. Perdavė vairą Eimantui. Davai, važiuok. Eik tu sau. Eik tu sau. Давай, стой! Бля, это не свинка! Sveiki, mėly žiūrovai, su jumis sveikinuose Šantanas ir šiandieną mes norim padaryti eksperimentą. Šiandien nusipirkau mašiną už 200 eurų ir mes norim išdaužti langus, stiklus ir nuvažiuoti į plovyklą. Ja, nuplaut. Tai ką, hebra? Galim pradėti. Papasakok truputį apie mašiną. Tai yra 1992 metų Citroen, koks modelis tiksliai, nežinau. Super smagus, labai lengvai valdomas, bet koks skirtumas. Antanas koliganauja. Atsiprašau, mamu, kad bandysiu žodžiu. Nu, o dabar išdaužiam langus, išdaužiam visus stiklus, priekinio nedaužiam ir prasideda mūsų tvarkymai. Dabar viską reikia sutvarkyti. Turim šluotelę. Pumai. Turim maišelį. Reikia sutvarkyti po savęs. Jeigu kažkam reikia tokios paslaugos, labai pigiai galiu atvažiuoti ir padaryti. Nedarykit to namie. Darykit tai lauke. Nu ką, hebra, viską sutvarkėm aplinkui, viską surinkom visus stiklui. Švaru, gražu. O dabar lėkiam į plovyklą. Kas sudaužė, tas ir valo? Viską išsivalom, viskas tvarkingai. Ir jau toj varysim į plovyklą. Pasirašė ir Dominikas. Aš savaitę laiko nėjau į dušą, tai čia dar draugelis sumoko, žinai. Nu ką, važiuojam, pradeda mūsų kelionę į plovyklą. Mes pasiruošę. Mes tikrai čia. O tu kur mes tikrai važiavo. Žiūrėkit, plovyklą. Aha, gerai, ačiū.
draugai, labai tikiuosi, kad jums patiko ir ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvau aš, Antanas, Eimantas ir Dominikas. Ir mes sakom jums iki greito, iki. Ten prieki žmonės vaikšto, ten prieki žmonės senikų. Kas buvo? Tik tiesiog. Nebeveikia, nebeveikia pavarų dėžė. Atdaušas. Kas čia per garsai girdė? Lėdžiau, koks dūnas lėdžiasi tam tas. Palikti, tai čia, žinai, kad to langas praukti? Mes darom tokį kaip ir eksperimentą. Mes nusipirkome. Kažką sakė? Ką yra?